Labas rytas Lietuvos ryto televizijos žiūrovai. Jūsų ekranuose laida Švarūs miestai. Ateinantį pusvalandį mes sužinosime, ar mūsų geriamas vanduo yra kokybiškas ir kaip su ekologija yra susijusi mėsos pramonė. Vanduo yra mūsų planetos gyvybės energija, dėl to jo kokybė ir saugumas yra itin svarbus mūsų sveikatai. Pirmajame šį ryto reportaže lankomės Kelmėje, kur aiškinsimės, ar čia geriamas vanduo yra kokybiškas. Įmonė Kelmės vanduo jau ne vieną dešimtmetį gyventojams tiekia geriamą vandenį, tačiau koks yra vandens kelias? Netrukus pamatysime. Vanduo yra gyvybiškai svarbus kiekvienam iš mūsų. Tad skirtingi Lietuvos miestai deda visas pastangas, kad vanduo bėgantis iš čiaupo būtų tinkamas gerti. Neišimtis ir Kelmės rajonas. Čia jau daugiau nei 20 metų veikia vandens tiekimo įmonė, kuri kasdien rūpinasi švariu vandeniu. Vandens kelias tai yra, aišku, pats pirmas, tai prasideda iš mūsų vandens grįžinių, kurie yra Kelmės mieste. Jų gylis virš 200 metrų, tai ten, aišku, yra siurbliai, kuriais keliamas vanduo ir po to jis keliauja į mūsų vandens gerinimo įrenginius. Ten jis yra išvalomas iki hygienos normų reikalavimo. Toliau yra antro kelimo siurbliai, kurie kelia į vandens bokštą. Na ir iš ten jau trasomis patenka iki gyventojų. Mūsų filmavimo komandai vos tik atvykus į kiemą matėme didžiulį bokštą su didžiuliu dubeniu, ar ne? Tai čia yra tas vandens bokštas, į kurį patenka vanduo, ar ne? Ir tikrai taip, išvalytas ir geras kokybiškas vanduo, tai jis ir yra šitame bokšto viršuje. Tai ten iš tikrųjų jame, sakykime, telpa apie 600 kubinių metrų vandens. Tai vat ir po to jau iš ten, ir kaip ir minėjau, patenka į trasas ir patenka iki mūsų vartotojų. O kaip yra užtikrinama geriamojo vandens kokybė? Vandens kokybė yra užtikrinama taip, kad mes, aišku, statome vandens gerinimo įrenginius, nuolat vykdoma programinė vandens kokybės priežiūra, taip pat, aišku, atliekami pastoviai tyrimai vandens kokybės, tai tokiu būdu ir stengiamės užtikrinti. Mhm. Tai šiai dienai Kelmės gyventojas gali ramiai iš čiaupo gerti vandenį? Tikrai taip. Šiandieną Kelmės miesto gyventojai tikrai gauna kokybišką, visas hygienos normos atitinkantį geriamąjį vandenį. Tiesa, įmonė vandens kokybė rūpinasi ne tik Kelmės mieste. Šitie nameliai keliaus į mūsų rajono gyvenvietės, kuriuose bus sumontuota vandens gerinimo įranga ir bus valomas vanduo iki vienos normų reikalavimų, kad būtų geras ir kokybiškas vanduo. Tai aš teisingai suprantu, kad dabar jūsų tikslas yra, kad Kelmės rajono gyventojai turėtų pilnai kokybišką vandenį, ar ne? Tikrai taip, nes kadangi dar turime gyvenviečių, kur dar tikrai reikia gerinti vandens kokybę, ir dėl to mes tą ir darom ir kaip ir minėjau, tai va šitie nameliai tam tuo tikslu jie ir yra paruošti, keliaus bus paskui viduje montuojama įranga, nes Kelmės mieste tai vandens kokybė dabar tikrai atitinka visus reikalavimus. Tai va čia mūsų Kelmės miesto vandens gerinimo įrenginiai, tai prašom. Tai va, mes dabar esame Kelmės miesto vandens gerinimo įrenginių patalpose. Tai kaip matome, tai yra praėjusiais metais sumontuota fluoridų šalinimo įranga, kur fluoridus šalina iki reikalavimų. Kaip ir buvau minėjęs, tai iš gręžinių vanduo atkeliauja iki čia. Tai per stambaus valymo filtrus ir po to, aišku, eina per šituos įrenginius. Ir tuomet jau tada ten apačioje turim rezervuarą, kuris yra 200 kubinių metrų. Ir paskui, kaip matome, čia vat yra
yra antro kėlimo siurbliai, kurių pagalba iš apačioje esančio rezervuaro yra keliamas vanduo į bokštą. Ten laukės stovi dar ir generatorius, kuris sakykime, užtikrintų vandens tiekimą Kelmės miesto gyventojam, jeigu nutrūktų elektros tiekimas. Tai mes tikrai tuo esame apsirūpinę, taip kad Kelmės miesto gyventojai tikrai neliktų be vandens, jeigu tai būtų, kad sakykime, ir kažkokie tai ilgalaikiai ar trumpalaikiai elektros sutrikimai. Sakykime, ir vat, kas liečia ir tą pačią vandens kokybę, kalbant jau tas to žmogiškojo faktoriaus yra eliminuojamas, nes kadangi visi tie procesai yra automatizuoti ir kiek reikia, tai tas yra daroma. Sakykim, to, ko anksčiau galbūt pagal, nebuvo galima technologiškai tai padaryti, o dabar tai šiuolaikiška moderni įranga, pilnai automatizuota, tai leidžia tikrai užtikrinti ir stabilų darbą ir gerus išlaikyti parametrus ir tuo pačiu, aišku, ir vandens pačią kokybę. Vykdote ir rekonstrukcijos darbus, ar ne? Papasakojate apie juos plačiau. Kokie darbai yra jau nuveikti, kas dar yra planuojama padaryti? Tai praeitais metais mes pastatėme vandens papildomus prie esamų vandens gerinimo įrenginių, pastatėme fluoridų šalinimo įrangą. Tai kadangi šiek tiek viršijo ribinės vertes, tai dabar šiuo metu tai yra atlikta ir kaip minėjau, vanduo dabar tikrai yra kokybiškas ir geras, o toliau tai be abejo turim savo planus, kur ir kitose gyvenvietėse, kai kuriuose turime, kai kuriuose statome vandens gerinimo įrangą, kad užtikrinti gerą ir kokybišką vandenį. Kodėl yra svarbu laiku atlikti tuos rekonstrukcijos darbus? Tai svarbu atlikti laiku todėl, kad be abejo, kaip ir kiekvienas žmogus, mūsų vartotojas, tai kuris yra kiekvieno svarbus mum, tai kad gautų gerą kokybišką vandenį, atitinkantį vienos normų reikalavimus, tai stengiamės kaip įmanoma tą ir daryti. Tai be abejo yra, kur ir matome, ar reikia pakeisti, tai ir atnaujinam, ir rekonstruojam, ir naujus statome. Tai šiaip nemažai yra jau ir padaryta, tai mes vandens gerinimo įrangą esame pastatę 23 gyvenvietėse, eksploatuojam 37 eksploatuojame vandenvietės. Tai yra planuose, kur mes dar ten turime ką veikti ir tą nuosekliai darome. Šiuo metu vykdome didelės apimties projektą, tai Kelmės mieste yra rekonstruojami nuotekų valymo įrenginiai, kitaip tariant, valyklą. Didiname jos pajėgumus, nes kadangi didėja gyventojų pasijungimai, tai ir tuo pačiu, aišku, ir nuolat kinta reikalavimai, bet dėl to juos mes ir rekonstruojame ir atnaujiname, kad atitiktų visus būtinus reikalavimus, kad būtų ir tos nuotekos išvalomos iki aplinkosauginių parametrų. Tai kaip ir matome, čia naujas technologinis pastatas yra statomas, kuriame bus sumontuota visa įranga nuotekų valymo. Tai vat vyksta darbai. Tenais yra mūsų senieji ir dabar mūsų yra plėtra. Tai dar, ta prasme, papildoma linija bus įrenginėjama. Tai va čia yra tie rezervuarai, kurie naujai pastatyti. Ten toliau yra senieji, nes mes didinam valyklos pajėgumus, nes buvo projektinis 2800 kubinių metrų per parą, o dabar su naujais tai padidinsim iki 4000 kubų per parą. Ir aišku, visa šiuolaikiška nauja įranga, kuri leis išvalyti nuotekas iki aplinkosauginių reikalavimų. Tai vat, irgi, kaip matome, vyksta darbai. Tai jeigu viskas sėkmingai, tai planuojame rudenį
pilnai įgyvendint ir pastatyt. Jūsų įmonė skaičiuoja jau ne vieną dešimtmetį, ar ne? Tai kaip vat, visi procesai vyksta dabar ir taip vyko prieš 20 metų? Kas pasikeitė? Kas yra kitaip? Pasikeitė pagrindę, sakykime, pati vandens kokybė, nes tai labai daug dėmesio yra skiriama į vandens kokybę, nes turbūt seniau, kiek ir patys prisimenam vaikystėje, tai tikrai tokio vandens negerdavome, kaip šiandieną žmonės ir gyventojai geria. Tai ir ta visa nauja, moderni įranga, tai va tas ir turbūt tas ir keičiasi, kadangi ir reikalavimai griežtėja, ir naujos ir technologijos, viskas eina į priekį. Tai be abejo, mes visada siunčiame tyrimam ir tyrime tą vandenį ir matom, kokia jo kokybė, ar kažkas su juo blogai. Tai be jokios abejonės, jeigu ar po didesnių gedimų ar avarijų, tai taip pat mes tyrėme tą vandenį, kad pasižiūrėt, ar jisai tikrai geras ir kokybiškas, ar mes jį galime tiekti vartotojam mūsų. Sveiki sugrįžę po reklamos. Mes tęsime laidą Švarūs miestai. Prieš daugiau nei 30 metus pačiame Lietuvos pakraštyje Petras Vainoras kartu su žmona įkūrė nedidelę mėsos krautuvėlę. Šiandien šeima valdo vieną moderniausių skerdyklų Lietuvoje, o jų pagaminta produkcija keliauja į daugiau nei 20 ES valstybių. Šį reportažą pristato Gamintojų ir importuotojų asociacija Gamtos ateitis, licencijuota pakuočių atliekų tvarkymo organizacija, koordinuojanti Lietuvos gamintojų ir importuotojų pakuočių atliekų tvarkymą. Apie pakuočių atliekų rūšiavimą plačiau gamtosateitis.lt. Papasakokite apie įmonės veiklą, nuo ko viskas prasidėjo ir kokia yra istorija. Prasidėjo viskas, kai tėtis ir mama sugalvojo pradėti verslą. Ir tai vyko 1991 metais. Tai jau šiemet 31 metai įmonei. Tėvai pradėjo, mes antrą kartą, tai va aš esu, yra dar sesuo ir brolis, darbuojamės visi kartu. Dabar tėvai truputį leidžiam jiems palsėti. Bet va, perimus tėvų verslą susidurėt su tam tikrais iššūkiais? Taip, kiekvieną dieną iššūkiai mėsos versle yra normalus ir kasdienis dalykas, nes mes dirbam su gyvais gyvuliais, su šviežiu produktu, su šviežia mėsa, tai mes neturim prabangos laukti, mes turim sprendimus daryti labai greitai čia ir dabar. Tikslas ir misija yra, kad gera mėsa tai yra teisė, o ne privilegija. Ir kiekvienas gyventojas ir žmogus turi teisę į gerą mėsą. Tai mūsų misija, kad gaminti tą gryną produktą be jokių priedų, kad žmogus pajaustų tikrą mėsos skonį. O kalbant, tai kas yra ta gera mėsa? Pirmiausia, gera mėsa tai yra nuo pradžios, tai yra gerai užauginta, kai teisingai šeriami galvijai, po to teisingai pagaminama, švariai ir su visais reikalavimais, kurie yra privalomi mėsos sektoriuje, tai kad būtų temperatūriniai režimai išlaikyti, kad būtų švaru, tvarkinga ir be abejo, vienas pagrindinių momentų, kuris prideda labai daug skonio mėsai, tai yra brandinimas. Jautieną brandiname ir šlapiuoju, ir sausuoju būdu. Ir tai yra mūsų turbūt arkliukas, jeigu galėčiau tai pasakyti. Mes tikrai vieni iš pradininkų Lietuvoje brandintos jautienos. Pasaulį vis garsiau kalbant apie klimato kaitą, pašnekovė neslepia, kad ekologijai įmonėje yra skiriamas labai didelis dėmesys. Jau ne vienerius metus čia yra gaminama ekologiška jautiena,
O siekiant sumažinti įmonės veiklos poveikį aplinkai, dar 2014 metais buvo pradėtas projektas dėl atliekų panaudojimo energijai ir šilumai gaminti. Natūralu, kad gaminant mėsą gaunasi labai daug atliekų. Ir nu, tai yra didžiulis galvos skausmas ir tu turi kažkaip spręsti, nes nelegaliai kažkaip išmesti arba ten bandyti tvarkyti tas atliekas, tai yra nu, iš tikrųjų labai didelė rizika ir nu, nieks nenori tos rizikos prisijemti arba ten rizikuoti savo galvą, reputaciją ir panašiai. Tai vat ir buvo pagrindinė mintis, kad dar net nebuvo reikalavimų, kad čia turi statyti biodų jėgainę, buvo tikrai kitokių būdų tam klausimui spręsti, bet iš esmės tėtis, vat, kadangi inžinierius yra ir jam labai patinka kurti, statyti, tai gimė galvojo šitas projektas ir jis keliavo po visą pasaulį, domėjosi technologijom, pritaikė geriausias praktikas čia pas mus ir mes tikrai buvom pirmieji, netgi sakyčiau Baltijos šalyse, kurie padarė šitą projektą būtent skirtą prie mėsos gamybos įmonės, iš mėsos gamybos atliekų gaminamas ten substratas ir taip toliau. Manau, kad tada, kai mūsų projektas įgyvendintas buvo 2015 metais, dar nelabai kas nors kalbėjo apie tvarumą. Tada dar nebuvo toks skambus žodis ir nieks kažkaip labai nesidomėjo tą temą. Iš esmės tai nebuvo dėl mados. Tai buvo dėl to, kad reikia susitvarkyti, kad po savęs nieko nepalikti ir kad neteršti gamtos ir kad dar nori su gamta gyventi. Tiesa, siekiama ne tik sutvarkyti atliekas, bet ir iš esmės sumažinti jų kiekį. Pašnekovė neslepia, jog dėka ilgametės patirties ir žinių proceso metu atliekų beveik nelieka. Visa gamyba ir vat, jautienos verslas yra toks, kad gauname ir gaminame labai daug įvairių produktų. Ir kai vat, visos gamybos metu ateina pas mus žmonės, irgi stebi procesą ir klausia, tai ką jūs darot, pavyzdžiui, su kaulais, arba ką jūs darot su gyslom, arba su kokiais nors ten odom, pavyzdžiui. Bet iš tikrųjų, ką jūs darot? Nu, vat, ir mes iš tikrųjų, kiekvienas produktas, tai yra produktas. Mes nieko neišmetam, mes viską parduodam, tai yra kaip produktas. Iš galvijų odų gaminami aukščiausios kokybės odiniai gaminiai ir tai yra tvaru gaminti iš odinio, kaip iš odos odinį produktą, nes būtų netvaru jį išmesti. Mhm. Tai ar odos gaminiai, arba ten kaulai, kurie irgi yra parduodami ir iš jų gaminamas puikiausias sultinys arba padažas, arba sausgyslės, kurios yra tam tikrose rinkose kaip delikatesas arba superinis produktas. Tai kiekvienas produktas turi savo pirkėją ir nu, būtų nuodėmėję išmesti arba kažkaip nepanaudoti. Gamyboje lygiai taip pat mes stengiamas naudoti kuo mažiau kartono pakuočių, kuo mažiau plastiko. Naudojam daug kartinę tarą tam, kad galėtume daug kartų naudoti, kad išleisti ir pinigų mažiau pakuoti ir kad tvariau naudoti. Ir tai iš tikrųjų yra labai aktualu, nes mūsų veikloj vis tik dar yra plastiko ir tai yra vakuuminė pakuotė ypatingai, kurią labai sunku pakeisti kitą pakuotę, nes technologija vis tik yra tokia, kad produktą išlaikyti ilgiau šviežią. Ir kol kas nelabai yra variantų, kurie galėtų pakeisti vat, būtent šitą technologiją. Tai. Kaip manote, kodėl įmonėms yra svarbu būti draugiškiams aplinkai? Nu, todėl, kad tai yra tiesiog mūsų įsipareigojimas ir mūsų kasdienio gyvenimo dalis, nes mes kiekvienas kasdien esam gamtoj ir mes esam gamtos dalis, tai aš manau, kad mūsų ir kaip visuomenės, ir kaip įmonės ar ne įsipareigojimas, kad kuo mažesnį poveikį darytume aplinkai ir kad jeigu jau yra tas poveikis, tai kad jis būtų kuo mažesnis ir kad mes kuo ilgiau galėtume gyventi švarioj ir darnioj aplinkoj, nes
tikrai keliaujant po pasaulį turime labai nekokių pavyzdžių, kai negali kvepuoti gryno oro arba tiesiog kvepuoji kažkokiom sunkiom dalelėm, tai mes dar tikrai pakankamai laimingi gyvendami Lietuvoje ir kvepuodami gryną orą, tai manau, kad tikrai turim tą vertinti. O pakalbėkime apie ateities planus. Nepaisant to, kad lauksite, kas pakeis vakuumo pakuotę, ar ne? Kokie dar yra ateities planai? Ateities planai, tai vat vienas iš tokių, kad iš biodujų mes vat eksperimentuojam, kad gaminti biometaną, tą, kurį galėtume naudoti jau vat transportui, tai vat sunkiasvoriam transportui, automobiliai, kurie atveža gyvulius arba automobiliai, kurie pristato produkciją klientams, tai jau tada būtų visapusiškas tvarus vartojimas ir naudojimas atliekų ir energijos, kurią mes išgauname iš tų atliekų. Šiandien laida Švarūs miestai su jumis jau atsisveikina. Dėkojame, kad žiūrėjote. Pasimatykime kitą šeštadienį 10:30 per Lietuvos ryto televiziją. We'll be right back.